Veleda – natūrali apsauga nuo pradžios. Laiko patikrinta, patikima, iš ekologiškų medžiagų pagaminta vaikiška linija su medetkomis. Sveiki, aš esu tėtis Simonas ir čia podcastas Tėvai paprastai. Šiandien pakalbėsime temą, su kuria, manau, susiduria visi tėvai, vieni anksčiau, kiti vėliau, vieni to laukia su dideliu nekantrumu, kiti su didelė baime. Tad šiandien ir pakalbėsime apie tėvystę ir apie mūsų vaikučius virstančius paaugliais. Ir šiandien pas mane į studiją atvyko ir savo mintimis. Su manim pasidalys TV projektų prodiuserė mama Vaida Poderytė Bernatavičė. Ir... mokslų daktarė. Taip. Vaikų linijos psichologė. Jurgita Smiltė Jasiulionė. Labai, labai, labai ačiū, kad atvykot. Dėkuoju ir mūsų partneriai Veleda. Išeinant nepamirškit, pasim dovanėlių. Ir tema, įdomi tema, aš dar toks. Turiu 9-metę, tai dar aš nežinau, ar čia paauglystė, ne? Tu turi 10-metį. Taip. Jauti? Jaučiu iš tiesų ir tikriausiai ir tu tai pradėsi jausti ir ypač, kai bendrauju ir su kitais tėvais, kurie atrodo dar galėtumėm vadinti turi vaikus, bet pagal dabartinės tendencijas, aišku, gal mokslo daktarė galės daugiau pagrįsti moksliškai ir visaip kaip, bet iš tokios tos emocinės pusės paauglystė žiauriai artėja, kai gali šiandien dienai 21 amžiui pasidžiaugti, kad senatvę mes nutolinam ir žmonės daug ilgiau jaunatviški ir aktyvus, tai vat paauglystė, jinai labai atsislinko į tą laiką, kai aš dar save menu, tai buvau vaikų vaikas ir barbių namas dar buvo mano svajonė. Dabar jau kitaip. Kada prasideda ta paauglystė? Nu vis tiek, šiaip žiūrint skaičiais, vis tiek sakoma, kad paauglystė maždaug prasideda nuo 11 metų amžiaus. Tai dar truputį turim vaiko, ar ne, pagal tai, ką sakote. Bet, o iki kelių? Nes sako, kad ir seniau irgi būdavo kažkaip iki 16-17, dabar iki 24. Tai vat ir norėjau tokį pasakyti, kad kita vertus, tai tikrai taip istoriškai žiūrint, kažkada tai paauglystės iš vis tokio laikotarpio nebuvo. Buvo arba vaikas, arba suaugęs, buvo taip žiūrima į žmogų. Ir kažkada atrado, kad nu yra kažkoks toks pereinamas laiko tarpis, kuris toks ne visai vaikas ir dar ne visai suaugęs, tai vat buvo pavadinta paauglystė. Ir labai įdomu stebėti, kad tikrai per pastarai, nežinau, gal pavadinkim 50 metų, tas paauglystės laikotarpis labai išsiplėtė. Ir jisai tikrai išsiplėtė ir trupučiukai tą jaunyvesnį amžių apimant, ir taip pat išsiplėtė į vėlyvesnį amžių. Tai jeigu anksčiau ten paauglystė būdavo vos, nežinau, nu iki 18 metų, nuo 18 metų jau suaugęs. Tai dabar tikrai kalbama ypač su neuromokslų pasiekimais ir tokiu matymu, kaip bręsta smegenys. Tai sakoma, kad iš tiesų smegenys pilnai subręsta 20 metų amžiaus ir tada jau tas paauglystės laikotarpis tarsi yra, kad nuo 11, kada prasideda vadinamoji ankstyvoji paauglystė, iki 20 metų, kada jau skaitosi, kad žmogus pereina į suaugystę. Tai tikrai turim paauglystės, oho, kokį laikotarpį galim čia tyrinėti ir analizuoti įvairius laikotarpius. O tai kas šiaip iš esmės yra paauglystė? Kaip čia ją pavadinti? Nu va taip, apie, pavyzdžiui, paauglystės apibrėžimas. Tai galima labai ten moksliškai bandyti, ar ne? O paprastai? O paprastai, tai iš tiesų, tai yra laikotarpis, kada prasideda stiprus lytinis brendimas, yra, vyksta dideli pokyčiai kūne. Žodžiu, ir visų pirma, tai yra tikrai daug hormoninių pokyčių vyksta, prasideda lytinis brendimas ir prasideda labai irgi spartiai smegenų raida, kurioje tikrai ten vyksta visokių persitvarkimų, persiorganizavimų, kad iš vaikystės to laikotarpio žmogus paauktų ir taptų tokiu galinčiu spręsti, prisimti atsakomybę suaugusiu žmogumi. Tai paprastai tariant, tikrai čia toks laikas, kai jau nebe vaikas, bet dar ir nesuaugęs. Kai tikrai matai, kad kūnas keičiasi ir kartais tikrai kūno pasižiūrėjus galėtum sakyti, wow, užaugęs, tarsi suaugęs žmogus, bet kai pradedi bendrauti, labai jauti, kad tame dar yra labai daug vaikiškumo, labai daug tokio, nežinau, negalėjimo spręsti arba negalėjimo prisimti atsakomybės. Tai paprastai tikrai sakyčiau, tai laikas tarp vaikystės ir suaugystės, kada žmogus tikrai auga, bręsta, labai stipriai priartėja tokia išvaizda savo prie suaugusių pasaulio, bet tikrai dar taip emociškai, psichologiškai ir neurologiškai visaip dar bręsta, kol pasiekia tikrai jau tą laikotarpį, kada jis tikrai tampa suaugus ir galinčių spręsti apie savo gyvenimą. Vaido, tu atsimeni, kada tavo buvo
pirmoji paauglystės išraiška arba koks nors maištas, nu, kuris va, parodė tevams viskas. Jau nebe vaidutė čia mūsų. Jau visą vaidą. Visą vaidą. Jo, mano paauglystė iš vis buvo labai įdomi, mes augom trys sesės. Su viena atotrukis metais didesnis, 8 metais skirtumas, o mes su jaunesne gimėm viena po kitos, tai tą paauglystę turėjom panašių laikų. Ir vat kaip tėvai visą laiką stebėdavosi, kas čia vyksta, tai yra mes tie patys tėvai, tie patys namai, tas pats auklėjimas, bet visos trys kardinaliai skirtingos su va šituo etapu. Tai mano vyriausioji sesė tokia geroji, visada padedančioji, pripratusi nuo mažens būti mamos. Antra ranka, mes esu sesę jaunesnė, lyg šiol vadinam pačia kaip antra mama, nes tai mus tikrai labai prižiūrė, jokių paauglystės. Net mano dukra vadina babytė, tie du, nors jai 9, nes jinai irgi, nu, tipo, tau žinai, kur pažiūrė, nu, tokia, taip, va čia, bet taip. Čia gal pirmų vaikų, ne, dalykai taip, yra. Taip, taip, čia labai gražiai pasako, kad tikrai yra visa teorija išplėtota apie vaikų gimimo iliškumą ir kad iš tikrųjų... O tu kelintą vaidą? Aš vidurinė, vidurinė, jo. Ir kad tai yra iliuzija, kad mes visą laiką augam toje pačioje šeimoje, visą laiką taip. Truputį kitoje šeimoje augam, kiekvienas vaikas, dėl to, kad keičiasi struktūra, keičiasi dinamika, tikrai nu, jo, keičiasi santykiai su kiekvienu. Pirmas vaikas vienas buvo, antras įėjo, net nežinau. Ką reiškia būti vienam, nes jau iš karto. Tai, iš karto kompanijos. Kompanijoje. Ir, nu. Tai va, tarp mūsų su jaunesne sesė vyko tokia žudbūtinė kova visada. Kaip ir labai artus glaudus ryšys, bet dėl to dėmesio man tai buvo, aš buvau labai lauktas vaikas, labai, nes kaip matėt, laukti reikėjo daug metų, 8 metus, tai be proto su didelė meilė augau ir galimybės tą leido tėvam rodyti. Ir taip greit nieks neplanavo to trečio vaiko, atsiprašau, sesę, bet tada gimė jinai ir tada tarp mūsų tikrai prasidėjo žudbūtinė kova, tada jinai tapo tą pagrandukę, tada visas dėmesys ir meilė atrodo, man atrodė, pereina jai ir tada aš kažkaip paauglystėje matyt, vat kai vyksta tie visi, kaip sakėt, pokyčiai, kurių gal ypač vaiko protų, tuo į paauglystę žengiančiojo žmogaus protų, tu nesupranti ir tu tik taip piksti. Tai taip, aš namuose pariekaudavau, patriukšmaudavau, duris padaužydavau ir dabar taip juokinga stebėti, nes mano sesė vyresnioji turi dabar tokią pačią. Visi sako, kad mes net vizualiai labai panašios ir visko dukra, va, tai irgi ten apie 12 metų. Tai, oi. Tu tai, teta. Aš jau teta jos, inspiracija. Tai taip, tai, bet vis tiek, tai tikriausiai prasidėjo taip, kaip, vat jau, kai tu jau žiūri, atsiminu, mano laikais, tai tas atskirimas paauglys ar vaikas, tai kai jau mergaitė tokia jau nebesivadina mergaitė, jau panelė noris ant jos sakyti, nes pirmiausia, aišku, vizualiai skiria. Dabar aš pažiūriu į savo, tarkim, sūnaus klasę, ar ne, ir... Man jau jie tokie maži paugliukai, jie va dabar šiaip ir va jau visi tuo ir įžengsi, tuos atas jau įžengia į savo vieno, įžengia daugumą, atsiprašau, atas anksčiau dar pradėti mokyklą, tai va visi įžengia į tuos 11 gyvenimo metus ir ten jau ne tik tai realijos apie žaidimus, žaislus, bet ir santykių dramos, skirybos, draugystės ir taip toliau ir taip toliau. Įdomu stebėt, bet pripažinsiu, nelaukiau šito laiko ir aš labai gerai pamenu, aš labai jauna pagimdžiau pati, dar skaitytus paauglė gaunasi, buvau 22 metų, man tik buvo su 22 metų, kai aš susilaukiau ato, bet aš tikrai labai gerai atsimenu tą pačią akimirką, iki kol nepagimdžiau vaiko. Aš dar, būdama tokia jauna, ne iki galo tikriausiai supratau ir tik skaičiau, domėjau, skūriau kažkokį tą vaizdą, ką reiškia būti mama, kas tai yra, kaip tas vaikas atrodys, kaip suelgtis. Tragiškai bijau, kad aš nemokėsiu jo nei paimti, nei pakeisti pampersų. Tikrai va ta nebranda labai jautėsi. Tada paminu net mamos, mano mama dirbo teisėje, baisiai temtas darbo grafikas. Tai jinai iš anksto paprašė atostogų 2 savaitės, pasiėmė, kad nuo pirmos dienos jinai mane tarsi galėtų mokyti visų dalykų. Bet atsitiko labai kingas dalykas. 3 dieną, kai mes jau visai ten pykomės, nes tiesiog tada supratau, kad motinystė yra apie instinktą, kuris atsiranda ir galbūt dėl to jauno amžiaus jis va, tik gimus tam vaikui, kurį pamačius vizualų ir apčiuopiamą, iš karto įsijungia instinktas, didžiulė atsakomybė, didžiulė motivacija, daug labai nuostabių dalykų atrodo, kad šiaip per tą vieną va, tą akimirką, per tą va, gimimą ar tą pirmą savo vaiko pamatymą kažkoks įvyko visiškai labai didelis virsmas. Tai kadangi su mama pradėjom ten labai išpilkuotis, nes tai man
aiškinti, kaip turėtų būti, o aš, kad aš jaučiu ir žinau, buvau ir kursuose, ir kodėl tu man čia taip ir taip. Tai tada, kad nesusipyktumėm, trečią dieną apsikabinom ir mama pasiūlė gal įvažiuoti namo ir aš sakiau, gal taip. Ir taip prasidėjo tas kelias. Tai va, labai nelaukiu tos paauglystės, va, ir dabar pasakau, ir man jau taip šilta, gera, tas mano kūdikis, toksai linksmas, toksai fainas. Ir atsimenu visai galvodau, kitokia jauna pagimdžiugų, bet gal ir čia nieko tokio, kai jam bus 10, saliginai dar jauna būsiu, 32, ir dabar tas laikas atėjo, jau mano vaikui 10, man jau 32, ir taip, na tikriausiai, bet čia irgi jau kita tema, ar ne, apie gyvenimo prasme ar laikų tiekmę. Gyvenimo, kažką, turėjau klausimą susigalvojęs ir dabar taip užlydavai čia su, ai, o žinai, tai tu patvirtintum to žodžius, kad maži vaikai mažas problemos šiaip? Aš pavadinčiau, kad apskritai problema tai yra požiūrį reikalas. Kiekvieną problemą gali paversti pamoka, nuotykiu, išgyvenimu, dar kažkom. Tai aš nežinau, tikrai labai sunku apibrėžti, nes aš su Atu tokių kažkokių didelių problemų kažkaip likimas mane šitoje vietoje labai didelę meilę man išreiškia, nes nei su ten, nei dantukais, nei su pilvų putimais kūdikystėje nebuvo bėdų, nei su mokslais. Taip, dabar jau Ato aiškėja, jau formuojasi asmenybė ir charakteris ir pasiutimas, tas jis turi daug vidinės energijos, lyderystės, jis daug, no, jis tikrai mėgsta būti dėmesio centre, sugalvoti visus žaidimus klasiokam, ką aš kartais jau jį mokau, mokėk išgirsti kitus, mokėk klausyti kitus ir taip toliau, nes kai kada vaikus reikia drąsinti, kai kada truputį jiems padėti išmokti ir klausyti, ne tik tai pasakoti. Tai tų problemų kaip ir didelių nėra ir galbūt tas požiūris tik mano toks yra, kad aš apskritai gyvenime ir kitas temas žvelgiant, jeigu kažkur atsiranda problema, neįjungti to panikos mygtuko savyje, o įjungti, ok, ką dabar darom. Ir galvoji. Ir darai. Pagalbėjom, kad vyksta su kūnu dalykai. Ne, bet vyksta ir su galva dalykai, ne? Vyksta. Dar socialiniai turbūt vyksta kažkokie dalykai. Tai va, tai gerai, su kūnu matom jau ten kažkokie formuojasi dalykėliai, kas darosi su galva? Na, su galva irgi vyksta visokie dalykėliai, tai vienas dalykas, viskas šiaip labai yra susiję, viena vertus, tai kas vyksta kūne, tai tikrai yra susiję ir su tuo, kas vyksta galvoje. Tai nesu aš labai, taip sakant, smulkmeniškai įsigilinusi į tą neurofiziologiją, kuri vyksta smegenyse paauglystėje, bet vienas iš dalykų, kas nutinka, ne, tai vėlgi susiję ir su hormoniniais tais pokyčiais, kad paauglystėje labai prislopsta ta smegenų dalis, kuri yra priimanti sprendimus. Arba jinai yra tokia sparčioje raidoje, ne tai, kad prislopsta, bet jinai yra tokiam raidos procese, kur tikrai paauglys labai nori priimti sprendimus ir turi tarsi jau tokį kartais ir gebėjimą, ir jėgos, bet iš esmės iki galo jų taip, na, papadigim, racionaliai priimti jisai dar negeba ir negali. Tai tikrai tenai smegenų ta restruktūrizacija vyksta tokiu būdu, man labai patiko, kažkada girdėjau tokį palyginimą, su kelių remontu, kad tikrai žiauriai būna nepatogu tuo laikotarpiu, kol ten remontuoja, bet kai viskas susitvarko ir tuos kelius nutiesia, tada staiga viskas palengvėja. Tai va čia yra truputėlė apie paauglystę, kad ten tikrai vyksta tokie persitvarkymai, kad atrodo, nu nesupranti, kodėl jisai čia pat verkia, ar ne, arba pyksta, čia pat džiaugiasi, arba nežinau, grįžo puikios nuotaikos, čia pat staiga trenkia durimis, nes išgirdo vieną žodį ir labai įsiskaudino, įsižeidė arba kažkaip pasijuto nesuprastas vaikas, o čia pat nežinau, po kelių minučių ateini ir jis kaip niekur nieko tarsi ir jokio piktumo nebelaiko. Tai tikrai to tokio betvarkės, pavadinkime, emocinės, gali atrodyti labai daug, bet visa tai veda vardant to, kad jis nu, tikrai išmoktų vaikas reguliuoti save, išmoktų suprasti, kas vyksta su juo ir nusitiestų tie jau tokie lygus, gražus keliai, kuriais jau paskui toliau gali judėti į savarankišką gyvenimą. Gerai, kaip tų kelių nepalikti su dobėm arba užbaigti jų statybas, ką reiktų tėvam daryti, kai vat, vaikas pradeda eiti tą paauglystę, kaip nesugriauti to santykio, kaip kurta ryšį ir kad vaikas jaustųsi saugus gerą uostę namie ir nenorėtų išplaukti šio. O šis romantiškai kaip čia viskas. Išplaukti. Aš tai galvoju, man labai gražus Vaida jūsų požiūris. Tikrai, kad neakcentuoti problemas ir negalvoti apie kažkokį, nežinau, laikotarpis ar maži vaikai, mažus bėdos, dideli vaikai, didelės bėdos. Va, bėdos, tai žodis, aš problemas. Vargai, dar vadinu, maži vaikai, maži vargai. Toksai.
Bet man rodos tiesiog priimti, kad man rodos, nu, tėvystė apskritai yra nuolatinis augimas. Ir dabar netgi nežinau, ar tekia girdėti, yra dar terminas mažoji paauglystė. Mažoji, vidutinė ir dar kažkokie trys etapai. Bet mažoji paauglystė tai yra maždaug tretieji gyvenimo metai. Čia yra, kada pirmieji atsiranda tie autonomijos pasireiškimai, ar ne? Kai yra atsiranda tas aš, ar ne? Aš pats, aš noriu, aš galiu, ar ne? Ten norisi raištelius užsirišti, pačiam kelnes apsimauti, priešingai batus apsiauti. Tai tikrai, vat, paauglystė yra tas antrasis toks autonomijos laikotarpis, kada paauglių didysis iššūkis viena vertus matyt mūsų požiūris į paauglystę, ne į kaip problemą, bet kaip į raidos tarpsnį labai padėtų. Kitas dalykas, kas yra labai svarbu, tikrai suprasti, koks yra svarbiausias to laikotarpio uždavinys. Kad to laikotarpio uždavinys yra atsiskirti nuo tėvų. Jeigu pirmuosius metus vaiko, kūdikio, mažo vaiko tikslas yra susisieti su savo šeima, nes tai yra jo saugumo garantas, tai yra jo būdas išgyventi, tai yra vieta, kur jisai gali patenkinti savo emocinius poreikius, tai paauglystės raidos periodo uždavinys yra atsiskirti. Dėl to atsiranda kvestionavimas viso to, ką sako tėvai. Pyktis, kad čia yra nesąmonės. Tėvai tampa visokie neprotingi ir visokie kitokie, ar ne, ir kartais tikrai yra vadinami, nieko jūs nesuprantat, jūs esat durniai, nieko jūs neleidžiat, ar ne, tokie apibendrinimai, bet tai yra ne dėl to, kad vaikas iš esmės nemyli savo tėvų, nes kartais tėvai tai pasijunta, bet dėl to, kad jisai tikrai, nu, natūraliai jam kyla toks klausimas, kas aš esu, kas yra tos mano vertybės, kuriomis aš orientuosios tolimesnėme gyvenime, koks yra mano kelias, ir dėl to jisai pradeda kvestionuoti visą tai, ką iki šiol girdėjo. Tai nieko neturi bendro su tuo, kad jisai ir nesivadovaus tomis vertybėmis, kurias diegė tėvai, tarkim, pirmąjį dešimtmetį. Jisai sėkmingai tas vertybės, jeigu jisai įsividino jas, tai jisai jas užkvestionuos, pasiautės, bet tikėtina, kad vėliau jisai tikrai jas sugrįš ir jas atsirems. Bet tikslas yra toksai tam, kad aš galėčiau atsiskirti, nėra lengva atsiskirti, aš turiu truputėlį kažkaip nuvadidinti tą atstumą. Ir tas vieniems vaikams įvyksta natūraliau, ar ne lengviau, o kiti vaikai tikrai taip siautė, kad tėvams atrodo labai labai sunku su to išbūti. Tai vat matyt, kad padėti ir neliktų tas duobėtas kelias, aš ir sakyčiau, tai visų pirma mums saugusiems. Labai yra svarbu nusiteikti, kad tai yra natūralu ir visa tai, kas vyksta, tiesiog tikrai turi įvykti. Labai daug kantrybės pasisemti, nebijoti rūpinti savimi, tikrai kalbėti su kitų paauglių tėvais, pagalvoti, nežinau, kaip neįsivelti į kažkokius beprasmius konfliktus, nesivelti į kovas, nes čia nėra apie tai, kas bus teisesnis, ar ne? Neturi būti kažkieno žodis paskutinis. Ir tikrai, man rodos, turim visi patirtį, kad vaikai yra žymiai atkaklesni toje vietoje, kovoje su tėvais, ar ne? Ir jeigu jau mes įsivelsim į kovą, kurio žodis bus paskutinis, tikėtina, kad nu visgi gali ir ne mūsų žodis būti paskutinis. Tai tikrai mes esam suaugę ir turim mokėti laiko atsitraukti. Laiku inicijuoti pokalbį, laiku pakviesti, susitikti ar ne. Tai tikrai tokio daug jautrumo reikia šitam laikotarpyje, bet ir tokio, nu, kaip pasakyt, palaikymo mums tėvams, suaugusiems. O kaip tu, Vaida, kuri ryšį? Aš labai dabar džiaugiuosi, nes pasirodo aš intuityviai, va tai, ką jūs pasakojate, va tas dalykas būtent irgi ryšys taip pat, ta visa mažo vaiko etapas, kai tikrai norisi jį tik tai glausti, kad jisai žinotų, kad tavo tos rankos yra tos rankos, kurios te visada pakels, kurios visada nušluostis ašarą, paglostis ir viską padarys. Tik po to, va, tas vaikas augdamas visada, va, ir galvoju, kad jis turi jausti jau šitą nebūtinai kaip fizinę ar ne išraišką, o kaip tokią jau dvasinę, psichologinį palaikymą. Tai su Atu taip, mes nuo mažens, čia man mama kažkaip va, buvo vienas iš tų dalykų, kuriuos priėmiau, kai jis man kalė į galvą ir pati su mumis visom trim darė nuolatos kalbėti. Tai jis su mumis kiekviena kalbėdavo nuo tada, kai mes jau neščias, kol dar neščia buvo ir spilvose, tai jinai su mumis nuo to laiko kalbėdavo. Ir aš su Atu pamenu kažkaip va taip natūraliai, nuo pat jo kūdikysės, nu žinodau, kad jis dar gal tų žodžių nesupranta, jis jų ir nesuprato, bet jisai kažkokį vat ugdė tikriausiai tai, kad nu tarp mūsų visada turi būti tas bendravimas. Tai jisai taip visą laiką ir dėliojasi tas per tą artimą pokalbį, per tą nebausmių tokią sistemą, per tu geriau man pasisakyk, aš tau tada patarsiu, ką daryt, kad būtų kitą kartą kitaip, o ne ten, kad savaitę negausi saldumynų. Taip, dabar kartais būna tokių užposų iškrečia, kad kartais pritaikau paprastą bausmę savaitę be telefono. Ir tai būna kol kas didžiausia. Ir Xboxą išjungiam savaitę, elektrą atjungiam. Tai va, bet vis dėlto manau, kad tai yra apie, kaip ir tikriausiai, bet
kokios, bet kokio vieneto santykė, vyro moters, draugų, taip pat ir mamos ir vaiko, ar tėvo ir vaiko, viskas yra apie bendravimą, šnekėjimą, pasitikėjimą, išklausimą. Tai taip vat su Atu mes nuo mažens, nuo pat jo kūdikystės, visada turim, kaip aš sakau, pokalbį. Ir visada jis skatinu turėti. Ir taip, manau, mes tą ryšį labai palaikome ir likščiolį labai glaudų ir turime ir labai vat, stengiuos, kad va šitą jau įženginėjantį paauglystę, kad jis nepasimestų. Aš noriu, kad jis man pasisakytų, kai jis pabandys pirmą kartą ar cigaretę, ar alkoholio. Aš noriu tą žinoti, aš ne jo nebausiu, aš norėsiu jam paaiškinti, kokią tai žalą daro ar kažkokius pasiekminius dalykus, bet nenorėsiu, kad jis tai darytų slaptai, bet net jeigu žinodama, kad kažkas įvyks tai, ko aš nesužinosiu, taip turi būti. Prisiminkim visą savo tą paauglystę. Tai o dabar irgi labai vat, šitą visą dalyką apie tą tokį mokėjimo to vaiko paleisti savarankiškumo dalyką irgi tikrai nebuvo niekur perskaičius, nei jokiam psichologiniam straipsnį, nei knygo, nei kažkur. Man atsimu, buvo labai sunku Atą pradėti vesti į mokyklą ir pradžioje atsimu, pas mus į mokyklą leidžia ten pirmas savaitės pirmokus atvesti iki pat rūbinės visą kitą, o po to viskas, tėvai nebėj leidžiami ir tu turi paleisti prie mokyklos vartų ir tu žiūri, kaip tas vaikas eina, tau baisu, čia tuo nemoka užsirišt batų, čia kas nors pasityčios, kas nors nustums, nesupras pamokos, vaikų 24 klasėje nieks nepaaiškins ir su tokia baime tu į tą mažą vaikutį žiūri, tas pirmokas toks dar vis tiek kuliukas einantis, o dabar jau, kai Atas vienodi mūsų kojų dydžiai ir jis man jau iki virš pėties, tai aš jam labai stengiuosi kurti tą irgi sveiką draugystės ir santykio su kitais visą momentą, tai aš tikrai labai jam maloniai visada darau draugų vizitus pas mūsų nakvynėm su filmais, su popkornais ar su net ten pizzom, čidei pasidarom, prisipirkam vienam greito maisto restorane, visokių dalykų, atsivežam keliaujam kartu kažkur irgi su jo draugais, nes aš puikiai suprantu, kad vaikas turi ne tik tai labai lengva, kai turi venturti paversti tokiu taip liaudiškai netariant mamičiukų, pririšti sau ir man atrodo, kad tai yra didžiausia egoizmo viršūnė, kai tėvai vaike išpildinėja savo vienišumą ar kažkokių santykių neturėjimą, kai jį va taip sunkia iš meilės, tikrai didelės meilės, bet to pačiu manau, kad čia yra daugiau egoizmo, nes vaikas, kuo jis labiau auga, jis turi jau kurti savo aplinką. Tai aš vat labai šitą skatinu daryti Atą ir man pačiai būna smagu ir aš tais vaikais, kai buvo mažesni, tai ten kartu einam dėliom lego ar kažką, dabar aš jau stengiuos palikti vienus. Mes ką labai mėgstam daryti su Ato draugais, tai jau žino, kad visą laiką čia šita pramoga bus pas mus maisto darymas. Tai ar lazanija, ar pizza, primingų paruošiu ten viską, jiems aišku palieka sudėliot, bet nu jiems po to ir valgyt labai smagu. Yra to vienas draugas, kuris nekenčia faršo, jau pas mus du kartus iš eilės valgė, vieną kartą lazaniją, kitą kartą makaronus bolonezę ir po to mamai nusinčiu jo nuotrauką, sako, tik jis faršo nekenčia. Sakau, klausyk, mielasis, sakau, tai tu faršo nemėgsti? A čia faršas, tai, bet vaikam tikriausiai ne apie tai. Tai man taip gera būna matyti, vat, kad tas kuriasi jų, tas gyvenimas, jų aktualijos, dabar pokemonų kortų, treidinimai, keitimai, šitam bandau į tą iššokt suprasti, bet tuo pačiu per daug jau nesiterpiu ir leidžiu. Tiesiog, tą. Žinai, kas vyksta, bet man kažkada keliavom ir sutikom tokią porą, atrodė jauni, bet pas biškį gal vyresni buvo ir turėjo dukrą gal 16 metų ir sako, žinom dabar, kad su draugu jinai mūsų mėgamajam, žinai, ir mes parašė raštelį, kad tik tai pakeis patalų, žinai, ir man toks galvoju, kaip jūs, ir sako, nu, bet taip yra, ir mes nieko negalvojame, nu, ta prasme, taip yra, ir mes tiesiog tai žinom, žinai, ir kalbam, bet jinai kalba, ir aš galvoju, kaip baisu, bet dabar galvoju, kaip fainai, kad jie žino, žinai, ir va tas turbūt pasitikėjimas. Aš dabar galvoju apie dar vieną dalyką, va, kalbėjom apie vaikas geras, aš kažkaip įsivaizduoju, kad tavo vaikas geras, mačiau šuniuką, atnešys, nu, toks, geras vaikas, ne? Geras. Žinai, ta paauglystė, mat, vėlyvesnė gali būti. Išlysti visokio. Vaikas, kuris sako, aš jau nesu vaikas, aš esu paauglys. Jis pats jau save nori pakeisti, jau nevaikiškai. Ką tada daryti su namų taisyklėm, kurios buvo vaikui? Nu, ir realiai, kaip jis dar vaikas, žinai, nu, dar ten gal 12 metų ir kaip ir yra dar tos, bet jisai jau jaučiasi suaugęs. Ir turi likti taisyklės visos, kurios liko vaikui, pasikeitusiam paaugliui?
taisyklės apskritai visuomet turi keistis. Mhm. Ir tos ribos turi keistis, nes tikrai tai, ką mes leidžiame mažam vaikui ar ne, arba nu, kaip jis augome, arba kokias ribas brėžiame, yra vienaip. Nu, tai, ką darysim su paaugliu 10, 11 metų, o jau nekalbu apie 14-15 metų, ar ne, tai tikrai tos ribos nuolatos turi būti tokios lankščios ir besikeičiančios. Tai vienas dalykas, man rodos, visą laiką labai svarbu yra diskutuoti. Ir su vaiku irgi kartu koreguoti kai kurias taisyklės, žiūrėti kartu su vaikais, ne patiem vieniem ir ypatingai jau paauglystėje. Tai ir patys šiaip, aš galvoju, jeigu yra kažkokia šeimos tradicija, nežinau, mažus dalykus spręsti, kaip mes šiandien leidžiame dieną, kokie bus, nežinau, vakaro pramogos veiklos ir taip toliau. Ir tai yra leidžiama pasakyti visiems, ar ne? Tai reiškia tiek tėvai, tiek kiekvienas vaikas gali turėti savo nuomonę ir pagal tai yra sudėliojamas kažkoks, nežinau, šeimos planas tos dienos ir panašiai. Tai lygiai taip pačiai galima integruoti labai rimtus dalykus. Ar ne, kaip mes dalinamės darbais, kaip mes dalinamės atsakomybėmis, kaip keičiame taisyklės, ar ne, mes norėtumėm, kad taisyklė būtų tokia, bet matom, kad jinai neveikia, o kaip tu siūlai daryti, ką čia galima pakeisti. Tai kas tikrai ateina su paauglystė ir ką, man rodos, visuomet svarbu turėti omeny, tai yra toks padidėjęs privatumo poreikis. Tai apskritai tas nu, poreikis turėti tokį savo kampelį arba savo erdvę tiek vidinę, tiek išorinę, jis yra nuo pat mažumės. Ir jisai, kaip pasakyti, kaip su vaiko kalba ir su to, kai jis pradeda kalbėti, jis atranda savo vidinį pasaulį, kad yra dalykų, kurių niekada niekas nesužinos, nes jisai, nežinau, pagalvojo, pasvajojo, prifantazavo ir niekam galbūt nepapaskos apie tuos dalykus. Tai yra labai svarbu ir namuose turėti, netgi jeigu, nežinau, neturim ten atskiro kambario, bet svarbu, kad vaikas turėtų savo kampą, žinotų, kad čia yra mano erdvė ir čia aš galiu truputėlį būti savaip. Kurti savo tvarką, kurti savo kažkokį mažą pasaulį. Tai paauglystėje tas poreikis turėti savo kampą ir jį ginti nuo išorinių visokių žmonių yra tikrai pastiprėjęs ir padidėjęs. Ir labai svarbu sutarti tada, kur yra ta erdvė, kurioje tu tvarkaisi taip, kaip tau patinka ir tau norisi. Ir mums tada suaugusiems svarbu gerbti tą. Ar ne, nesikišti, nereguliuoti, kad tu šitaip tai jau negali savo kambaryje būti. Nu, jeigu mes susitarim, kad čia yra jo erdvė, tai jis ir gali jo, tame mes, būti. Mes, pavyzdžiui, pas mus kažkaip plakatai, nu, pas mus dar jie tokiam labai dideliam išskirstinam kambary gyvena, bet kaip ir bendroje erdvėje, bet turi plakatus su savo tais ir viską išskiria, nes, tipo, aš prie Wednesday tikrai nemiegosiu čia, žinai, o ten yra kiekviena. Ir jie išsiskyrė taip, ir aš pagalvojau, ir aš man plakatus klijuodavau, kad mano čia būtų, žinai, kur man, mama, čia negalima, aš ir ant lovos papaišydavau, nes mano ir kažkaip pasižymėti, kaip pasižymėta vieta. Bet iš tiesų, čia labai gražus palyginimas ir yra lyginama, kad taip, kaip gyvūnai pradeda bręsti, jie žymė teritoriją. Tai vat paauglio teritorijos žymėjimas jis yra jo netvarka, jo plakatai, kartais, aišku, kam tie paslėpti čipsų maišeliai ar netušti ir panašus dalykai. Tai yra tikrai, aš įsivaizduoju ir suprantu, tikrai, man rodos, dauguma suaugusių gali taip empatizuoti ir suprasti, kaip yra nelengva, kai yra, nežinau, yra kažkokios priimtos šeimos taisyklės tvarkos ir staiga tame kambaryje yra viskas kitaip arba tame kampe. Bet vienas dalykas, aš galvoju, nu, mūsų pavyzdys jis niekomet nenunyksta, tai ir būkime to pavyzdžiui, yra kažkokia bendra tvarka bendrose erdvėse ir čia galim sutarti, kad bendrose erdvėse vat yra tokia mūsų sutarta tvarka. Bet štai yra tavo kambarys, tavo kampas, tu gali tenai kuistis taip, kaip tau norisi. Ir kaip pasakyti, tikrai paaugliams atsiranda natūraliai poreikis, nežinau, ar atradus žmogų, su kuriuo jie nori dažniau matytis ir pasikviesti į savo kambarį, atsiranda ir poreikis kažkaip pasiruošti tą erdvę ir susitvarkyti. Tai man atrodo irgi visą laiką, jeigu mes iki paauglystės jau įdėjome kažkokią, nežinau, rutiną arba tokį įprotį, kad kažką mes tvarkomės, galbūt darome kartu, galbūt turime kažkokią tradicinį laiką, kada tą padarysime, nebijokime. Tas laikas, tas nepraėjo veltui. Tai, kad jisai paauglystėje viską ten suverčia ir nori daryti kitaip, nereiškia, kad užauginom visiškai netvarkingą vaiką, kuris nieko nebesugebės, ar ne, arba jisai nebesitvarkys. Tai šitoj vietoj tikrai tą gerbti privatumą, sudaryti sąlygas, nu kažkaip tai būti savoje erdvėje, turėti tą savo erdvę, yra tokia labai labai svarbi paauglystės dalis. Mhm. Aš pagalvojau, čia yra susiję, pavyzdžiui, paaugliai miega daugiau, ne, nei maži vaikai. Sako, auga. Aš kažkaip, nežinau, viską man sako, neįmanoma pažadinti. Aš galvojau, kada man ateis laikas, kai jie miegos ir man neįmanoma bus jų pažadinti, nes dabar jie mane žadina. Taip, taip, paauglystėje tikrai keičiasi ir keičiasi biologinis laikrodis, jisai pasislenka tokiu būdu ir čia vėlgi yra labai susiję su tais neurologiniais pokyčiais vykstančiais smegenyse, kad paaugliai natūraliai nori eiti miegoti vėliau ir atsibusti vėliau ryte. Tai iš tikrųjų sakoma, kad draugiška švietimo sistema turėtų pasislinkti
atsižvelgiant į paauglystės amžių, kad jiems pamokos galėtų prasidėti šiek tiek vėliau, nes jie tikrai nuo keliasi keldamiesi, tai vėlgi sėkmės atveju gali atsikelbi 15, 8 ir 8 būti pamokose, bet tokia, man rodos, prabanga tikrai labai nedaug kas turi šio laikiniam pasaulyje, nes vaikai važinėja po visą miestą ar ne, ir ten įvairiausias vietas, tai keltis ten pusė 7, kai jie tikrai vakare jiems būna labai sunku užmigti ir ne tik dėl to, kad jie ten, nežinau, žiūri ekranus, bet tai yra tikrai toks ir natūralus biologinio laikrodžio pasislinkimas, tai miego tikrai reikia nemažai, bet vėlgi, nu turim ką turim. Tokia jau mūsų situacija, kad vaikai gan anksti turėti į mokyklą ir paauglystėje jie, nu irgi su tuo kažkaip turi gyventi. O dar vieną mituką tokį turiu. Sako, nu va, čia maištauja, čia beleką daro tas vaikas, nekreip dėmesio išauks. Nu, paauglystė. Mm-hmm. Ar tikrai, kaip jūs manot, nereikia kreipti dėmesio? Nes man atrodo, kad galbūt tam maištė kartais slypi ir labai rimtų dalykų ir galima taip nekreipiant dėmesio sakyti šauks praleisti labai svarbius ir dalykus. Gal tai yra tas dėmesio prašymas, ar ne? Kad vat, būtent reikia kreipti dėmesio, ne nekreipti dėmesio. Aš gal taip, nežinau, jūs tikriausiai galite paaiškinti. Aš galvoju, galima pabandyti, va čia labai irgi gražiai sakot, bet per savo paauglystės prizmę pagalvoti, ar buvo situacijų, kai maištavau, bet norėjau iš tiesų tikėjausi iš tėvų reakcijos. Aš tai visą gyvenimą. Ir aš tai galvoju, iš tiesų, kad viena vertus paaugliai kartais, nors mums atrodo labai sunku nubrėžti kai kurias ribas, nu vėlgi čia priklausoma nuo to, kokią poziciją laikosi tėvai, vieniems labai sunku paleisti ribas, ar ne, ir jiems noris taip laikyti dar vis čia, žodžiu, kad laikytųsi tų taisyklių, kurios buvo kaip ir vaikystė. Kitiems būna, kad labai iš to noro kažkaip neprarasti paauglio, norisi tada labai paleisti, ar ne, ir sakyti, nu tai gerai, nu tai nori, tai leidžiam, nu tarsi leisti daugiau, negu gal šiaip vidujai norėtų leisti. Tai aš tai sakyčiau, labai yra svarbu vis tiek išlaikyti kažkokį ir savo vertybinį. Nu, va, tos pagrindus, ant kurių stovi. Ir tikrai kai kuriuose situacijose ir ribas nubrėžti. Ir paaugliai kartais labai jiems palengvėja, kai tėvai priima sprendimą už juos. Nes, pavyzdžiui, kai kuriuose situacijose jie tikisi to, kad tėvai nubrėž ribą ir galbūt neleis žengti toliau, nepaleis jų visiškai. Tai aš suprantu, kaip yra sudėtinga iš saugos jo pozicijos čia dabar suprasti. Tai tas paauglys nori tos ribos ar nenori tos ribos. Bet kita vertus, jeigu tikrai stengiamės ir išgirsti, paauglį ir su jo kalbėtis ir tikrai priimti ir neatstumėm jo dėl to, kad jisai būna piktas ar kitoks, tai labai tikėtina, kad vienai par kitaip jausime, kad čia yra ta vieta, kur sakyti, čia aš tau leidžiu, čia nebe, ar ne, čia aš tai brėžiu ribą, šito negalima. Tai tikrai aš sakyčiau, maištavimas nelygu, tiesiog paleiskime be jokio dėmesio, tai tikrai kreipkime dėmesį, kalbėkime, čia vėl galbūt lengviau atsirimti kažkokias konkrečias situacijas, dabar nieks nešauna į galvą, kada aš čia tėvai... Va, labai iš savo vaikystės. Kodėl va taip ir pasakiau, kad galbūt tai yra to dėmesio prašymas, ar ne, kai augi ypač su antras dviem sesam dar. Taip, nei mažiausias, nei didžiausias. Taip, toks paliktas, taip. Nei tas atsakingiausias, nei tas jau čia mylimukas, jo. Tai aš, pavyzdžiui, sugalvodau, susipykstu su tėvais, bet dar irgi tokia ankstyva paauglystė, nesiminsiu, kiek tiksliai man metų buvo, bet dar nepaneliška tokia. Aš ateinu ir viskas, aš bėgu iš namų. Aš pranešu apie tai. Tada buvo mano klausimas kaip tik, ar bėgai, tai labai susikraunu daiktus. Išeinu jau viskas, apsirengiu striukę kepurę, šaliką, išeinu į kiemą ir laukiu, kol mane veisis. Ir pradžiui sulaukdavau, o po to mama matyti įjungė tą, tegu bėga, parbėgs vis tiek, nes nu, gal matyti ir išsisėmiau, reikia originaliau kažką sugalvoti. Toliau biškiai, nei už kampo namo, nei už vartelių. Nu, kažkelinto kartu manęs nieks tiesiog tekdavo pareiti pačią ir ten jau kažkokia kita forma reikšti, bet aš tikrai atsimenu, kad tai buvo mano ir aš šiaip su tuo kažkaip vat, užaugau su tuo, vat, kodėl man taip vat, dabar jau suprantama, kai visi psichologai sako, ar ne, kad viskas, tavo visas asmenybinis kelias prasideda vaikystėj, su kuo tu augai, kaip tu augai, kaip tu užaugai, viskas vat, ant to viskas statėsi. Tai aš truputį turiu pripažinti ir užaugau su tuo, man vis reikia daug dėmesio santykiuose, man reikia daug dėmesio iš ten draugų, aš vis laiką noriu jo ir man atrodo, kad jeigu jo nėra pakankamai, tai kad tu gal kažkaip nerūpi, apie tave nekodavo. Aš tave visiškai, net mano pravardė buvo mokyklų dėmesys, nes nu tiesiog man tai jo norėjosi iš tėvų turbūt, taip. Bet jisai tada virsta į visą kitą ir tu bandai... Tai va, situacija ir gerai mano mama darė, leisdama man va, bėgti iš nes aš namo. Dar kaip tik papildysiu šitą, nes turiu vieną mitą, kurį man pasakė kaiminka. Jis sakė, jeigu paauglystėj vaikas nepamaištauja, nepabėga iš namų, neišoka iš to lizdelio, tada jis nesupranta, kaip gerai tam lizdelį ir saugu. Ir jeigu vaikas to nepadaro, tai jis nuo savo vyro ar nuo žmonos pabėgs vėliau, nes reikėjo paauglystėj biški pabėgti. Tai ir aš buvau pabėgęs, tai va, gal dabar taip viskas gražiai.
Tai va, tiek daug dabar. Tai čia matytas bėgimas, aš galvoju, jisai labai vairus gali būti. Tu gali bėgti fiziškai, gali bėgti psichologiškai, emociškai ir neatsitraukti. Mm. Tai aš sakyčiau, vienaprasmiškai kažkoks toks bėgimas iš šeimos, jisai vyksta, bet jis vyksta skirtingom formom. Gal ne visi vat, pabėga taip, vat, nu, akivaizdžiai pasakė, kad aš išeinu, uždarau duris ir einu į kiemą. Ir man tai atrodo, kad čia labai tokia iliustratyvi situacija yra apie tai, kad vaikai, kai jie na, kažką daro va, tokiam ypatingai, aš kai galvoju apie tuos, va, jeigu mes kalbam apie tą ankstyvą paauglystę, nu maždaug nuo 10, 11 iki 12, 13 metų, tai čia tikrai yra dar tas laikotarpis, kada tėvai dar žiauriai yra reikalingi ir kai jie tikrai uždarinėja tą vaikystės laikotarpį ir dažnai išgyvena ir tam tikrą netekties jausmą. Aš vat galvoju, kaip pasakyt, bendraudama ir konsultacijose su skirtingo amžiaus vaikais, labai jaučiu, kad yra vat tas virsmo laikotarpis, kada jie sako, man taip ilgu, kad viskas būtų taip paprasta, kaip vaikystėje, kad būtų vat taip, nu, kad tėvai būtų vat tas visas pasaulis, kuris garantuoja saugumą ir panašiai, bet dėja, kai tu išeini vat tam 11-12 metų laikotarpį, tu tampi labai pažeidžiamas ir dėl to, kad tampa labai svarbios bendramžių normos, tampa labai svarbu, kaip jie tave mato, tampa labai svarbu bus susirasti, nu, vat, susisieti jau su tais bendramžiais. Ir čia tiek yra iššūkių. Tu staiga nebežinai, ar tu gali elgtis taip, kaip nori, nes galbūt būsi pasmerktas. Tu nebežinai, ar tu gali, nežinau, dėtis tos spalvos drabužius, nes tavo klasė tai nemadinga ir galbūt tu gausi kažkokią tai, nežinau, žeminančią pastabą ir panašiai. Ir tame laikotarpyje, tai aišku, yra daug painiavos, kaip aš sakau, kartais vaikai pyksta ant tėvų arba ten išleidžia tas neigiamas emocijas ne dėl to, kad jie ten kažką tai blogo apie tos tėvus galvoja, bet dėl to, kad tiesiog jiem patiem viduje taip yra sunku, kad jie nebesusigaudo, kaip su to būti ir išleidžia tas neigiamas emocijas labai lengvai į išorę. O mes labai priimam asmeniškai suaugę ir sakom, kaip tu čia dabar su manim bendrauji, kaip tu čia... Tiek aš tau visko darau. Va, ir iš tiesų šitiek tau skiriu, o tu... O tu net padėkoti nemoka, aš ta prasme visko. Visko, ne, net nenustembi. Žinai, aš galvau, kaip šuniuką atnešiai. Ir galvoju, nu, taip, tikrai galvoju, kad jis norėjo, ne? Taip. O jam šokas vaikui, žinai, ir jis neturi kaip išreikšt. Ir, pavyzdžiui, aš galvoju, bliamba, aš tau tą šunį, aš nenoriu, tu nesidžiaugi, žinai, kodėl tu nesidžiaugi, kodėl nedarai, kaip rodo Amerikoje, per, žinai, nu, ir aš, ir man šitas, ir aš vaikams, va dabar, aš jau pradedu jaus, aš kažkodėl tikiuosi, kad jie man turi padėkoti už daug dalykų, bet tai neturi, ne? Kada nors tikrai padėkos? Tai va, gal. Bet klausimas dar yra ir kitas, o ar mes dėkojam savo tėvams? Aš irgi tikriausiai turim už ką padėkoti. Ir turi prasisukti tikriausiai tas kažkoks ciklas. Va tikrai aš pamenu irgi tą etapą. Aš buvau iš tų paauglių, kurios irgi labai norėjo kuo greičiau atsiskirti, kuo greičiau čia tą savo susikurti, aliau gyvenimą. Aš visada svajau nuo kokių 15 metų, kaip aš studijuosiu, gyvensiu Vilniuje, kaip aš būsiu savarankiška, kaip čia fainai, kaip aš to laukiau. Viskas taip ir įvyko, bet kadangi aš labai anksti ir jauna tapau mama, tai va su ties tuo motinystę tokiom ankstyvam amžiui man tikriausiai įsijungia supratimas, ką jaučia mano tėvai žiūrėdami į mane ar į mano sesės ir ką reiškia ta motinos meilė ir kokio tai yra kiek tame visko telpa, visų kitų jausmų, rūpėšio pergyvenimo. Tu visada, kai tu tampi mama ar tėtis, tu niekada nebesi vienas. Arba tik su savo mintim, tu visada esi ir tame vaike ir bent jau bandai, aha, va, kaip jam dabar mokyklų sekas, jo, čia po kontrolinio, čia kaip čia tas, čia kaip čia tas. Tu niekada nebesi taip jau emociškai vienas. Tai... Įdomus tokie pojūčiai, bet jie tikriausiai taip, toj paauglystėj truputį tampa tą atstumo kažkokio, vat, ir kaip ir pasako, tikriausiai jo reikia to sveiko tokio duoti, nepamento to vaiko, kad jis ten nenuėtų šunkeliais ir visais kitais blogais keliais, bet po to tas ciklas apsisuko ir aš pamenu, vat, kaip pati tapau mama, kaip aš sudarkiu tokią pagarbą, nors tikrai visada gerbiau savo tėvus ir mes visą laiką gražius santykius turėjom ir dabar labai glaudžius turim ir mano sūnus be proto myli mano tėvus, labai labai, jie gyvena Kaune, tai mes visą laiką stengiamės važiuojam ir vat pamenu tik tai kaip pati, taip norėjau, atsirado jausmas, noriu grįžti namo. Nu, vat, noriu pas tėvus ir net jau po to ir supratau, kad gyvenime tikriausiai, kai labai sunku ir esi ir suaugęs ir atrodo viską gali ar ne ir turi jau pats daryti ir gal kartais tų savo tėvų nesinori apkrauti, nes gavęs vieną sveikatą silpna, pas kitą dar kažkokios bėdos, tai aš atsimenu, va, kai taip ir iš tikrųjų ir buvo, ar tėvų sveikatos bėdos ir visa kita, to pačiu ir mano asmenės bėdos, tai man užtekdavo tik grįžti į tėvų namus, mes su sūnum atvažiuojam,
Ir mes tiesiog kartu valgom, kartu žiūrim filmą, šnekam apie politiką, apie gamtą, apie bet ką. Ir tai jau yra tas tavo, kartais net nereikia ten verbaliai ar ne galbūt išreikšti visų savo baimių ar kažko. Žinoma, reikia ir tokių pokalbių, gink dieve, aš esu, kaip sakau, laiką už kalbėjimą. Aš vienas nuostabiausių sprendimų mano gyvenime tai yra eiti į psichoterapiją ir kalbėtis ir su profesionalu, ne tik tai su draugais ar tėvais ar su vyru ir panašiai. Bet apsisuka tas ratas ir supranti, kad tie tėvų namai yra perkeltinė prasmė ir tai yra iš tikrųjų, kaip tu va čia žinai poetiškai pasakei, tas uostas, kuriame tau saugiausia ir kartais tas saugumas ateina vieno pačio fakto buvimo ten ir kad tau ten gera ir kad tu žinai, kad tave myli, tavim rūpinasi, tu jauti tą patį. Nuostabus jausmas iš tikrųjų yra, kai dabar labai dažna nuomonė, kad čia mes gimstam ne tam, čia tėvystė, motinystė, čia mes turim teisę pasirinkti, bet vis tik tai yra dalykų, kurie yra tiesiog natūraliai gamtos sudėlioti ir ta reprodukcinė funkcija, visas pratesimas ar ne savo šeimos, savo giminės, jis yra toks natūralus ir tu jo, vat, kai jį patiri, tikriausiai gal supranti, ką anksčiau sakėjai, nepajaučiant labai sunku tą pakomentuoti, nes aš buvau, vat irgi iš tų, aišku, trumpai tą spėjau pasakyti, bet va, nuo studijų laikų, sakiau, vaikai, šeima, tai čia nuo 30 ir viršų gerokai jau galą tos ketvirtos dešimties, nes iki tol reikia padaryti visur save nepakeičiamą karjerui, pabaigti ten du aukštuosius ir taip toliau, viskas gavos pas mane atvirkščiai gyvenime. Bet gavau progą, laimę, galbūt yra kažkoks ir likimas, nuo taip anksti suprasti, ką reiškia, va tas motinystės jausmas, tai yra toks, kaip sakau, amžinybės jausmas, nes jisai, tu gali mėgti saulėgražas, kitais metais gal tau rožės bus gražesnis ir daug dalykų keičiasi, mes augam, mes keičiamės visada, bet ta, va, ryšys ir meilės savo vaikui, tai yra tokia tikrai labai antgamtiška būsena, kuri trunka visą gyvenimą. Va, toks, tu dabar labai viską gražiai, žinai, toks apie pažinimą pakalbėjom ir kažkas čia turi kažką apie pažinimą, ne? Gal galima pristatyti biškį tas korteles, nes aš kiek suprantu, jos tikrai padeda į pažinti save, tai paaugliui tikrai padeda, ne? O kam dar padeda? Tėvam padeda? Tėvam padeda. Žaidimas toks yra pažinti mane ir čia vaikų linija kartu su pokalbiu gidu. O, dar atgrįžkim, vaikų linija. Aha, aš labai norėjau paklausti, aš galvojau, ar skambina iš tiesų į vaikų liniją kažkas? Įsivaizduojat, skambina. Paugliai? Paugliai ir didžioji dalis yra 12-15 metų. Va tie, o ką jie sako? Va ką jie tenai? Sunku su tėvais sako. Jo, bet ta prasme, yra rimtas problemos, ar kartais būna jau, nu žinokit. Visokių problemų būna, taip. Yra dalis skambučių, kuomet vaikai išdikauja įvairaus amžiaus, tai čia irgi yra nu, vaikų gyvenimas pagristas žaidimu, tyrinėjimu, taip, jie ten prenkina, išbando. Visokių būna, kebabą pasiūlo nusipirkti, ar ne, bulvių klausia, ar nereikia, ar ne. Kartais skambina supykę ir pasikeikti, ar ne, iškeikia. Kur vėlgi mes sakom, nu labai prasmingi skambučiai, jeigu vaikas tuo metu vat, atsimena numerį ir pasikeikia čia vietoj to, kad nežinau, kažką trenktų, kažką tai padarytų, ar ne, destruktyvaus. O koks tai, trumpasis yra numeris? Yra trumpasis, ar jis yra ilgas? Ne, jis yra trumpas, 116, 111. 116, 111, va. Bet tikrai turime ir daug skambučių, kuomet kalbama apie sunkumus, apie rūpešius, apie klausimus ir santykį su tėvais, tai yra numeris vienas. Vat pastarųjų metų, apskritai visą laiką buvo numeris vienas, praktiškai tik pandemijos laikotarpį mes turėjom tokį išaugusį savižudybių temos skaičių ir jisai buvo, kaip pasakyti, tapęs numeriu pagrindinė tema, apie kurią kalbėdavo paaugliai, bet dabar vėl grįžtam į santykį su tėvais ir čia yra visokie aspektai. Aš galvoju, kai kartais tėvai sako, jei, kokia sunki ta paauglystė, tai tikrai paaugliai jaučia tą patį ir jie irgi tiek klausimų turi ir kaip susitarti ir kaip man tą, žodžiu, vienokius ar kitokius dalykus su tėvais pasikalbėti ir kodėl tėvai manęs nebemylė, atrodo, ir kas čia. O kodėl su tėvais problemų nebuvo, kai buvo karantinas, nes jie dėmesio gavo iš tėvų, nes gyveno kartu su tėvais namie ir jie džiaugiasi jų dėmesio? Buvo, iš tiesų, tas tėvų tema, jinai buvo, bet labai išaugo būtent savižudybių tema ir matyt, čia kalbėjo apie tokią labai, labai stipriai prastėjančią emocinę sveikatą kai kurių vaikų, tai ta tema tiesiog jinai truputėlį uzurpavo, bet iš esmės santykiai su tėvais visą laiką išliko top tokiu trejetukė, top penketukė, tai jinai visą laiką yra labai, labai nes dabar populiari. Aš pagalvojau, šiaip šiais laikais, nu, visi tie nerviniai, psichologiniai, depresijos, vaikų sutrikimai, nu, jie jau patys kalba, paaugliai pasakiuose, aš čia turiu tokį sutrikimą, aš turiu. Kas
į ką čia išauks, ta prasme, man atrodo, kad Lietuva šiaip ima kreditą labai šitoj temoj ir mes laukiam, kol sproks tas burbulas ir jisai tikrai sproks, nes mes specialistų neturim daug, jeigu turim, mes neturim pinigų, kaip lietuviai eiti pas tos specialistus ir visas tas burbulas tiek pučiasi, aš kalbu su paaugliais ir jie man pasakoja vat, apie mintis padaryti tai, apie mintis, kai jis negali ketvirtą parą jau miegot ir aš galvoju, čia aš jau, žinai, jau gyvenime visko matęs, man tokie dalykai ateidavo, dabar galvoju, tau 14-15 metų, kodėl tu šneki tokius dalykus. Linkova tai eina, man vat, šitas labai baisus, aš visas dar drebu, bet šitą temą tikrai norėsiu vysti toliau, bet linko eina psichologinės vaikų paauglių, eina tol kažkaip. Aš tai sakyčiau, vienas dalykas, ką aš pozityvaus tame matyčiau, tai eina link didesnio atvirumo. Ir man rodos, kad tų emocinių sunkumų visą laiką jų buvo. Tik tie, kad vėlgi, klausimas, o ką mes su jais darydavom, kaip spręsdavom. Tai tam tikra prasme tai, kad paaugliai, taip, tai, kad paaugliai kalba ir kad jie nu, iškelia tas temas, tai yra labai pozityvu. Tai reiškia, jie gali apie tai kalbėti. Iš kitos pusės gal jie suaugę neturės, va, kaip mes vaikščioti tiek ir užspaustų. Jo, gal jau dabar vaikšto, nu anksčiau. Gal iš tiesų, nu tai hygiena, aš tai matau, kad tai būtų normalu, jei tai būtų įmanoma visiems vėl pagal. Bet kita dalis, aš tikrai irgi pritariu, kad reikia labai daug rūpesčio tam, kad šitas rytis tikrai svarbu, kad nebūtų apleista, nes ta investicija į vaikų psichologinę sveikatą dabar, jinai yra tikrai atsipirks, žiūrint į ateitį. Tai jeigu mes matome, kad turime ar gausėja vaikų turinčių tam tikrų emocinių sunkumų, labai svarbu kurti tinkamą pagalbos sistemą. Ir aš galvoju, kita vertus, nu, specialistų tikrai gal nėra pakankamai, bet mane džiugina tai, kad jų tikrai yra ir tikrai yra nemažai ir vis daugiau yra žmonių besikreipiančių pagalbos, nelaukiančių, kol tai, nežinau, užauks arba negalvojančių, kad išauks vaikas iš visų tų bėdų. Nes pagaliau galbūt nebegėda tai daryti, ar ne, nes dar ta vyresnė karta, ten galbūt jau va, mūsų tėvų karta, tai čia yra baisu, aš atsimu, mano mama pati po savo įvairių ten sveikatos fizinių problemų, kai galbūt jau reikėjo atsakyti tą klausimą, kodėl aš ir taip toliau gavo, kaip priklausomai valstybės priskirta tą psichologo konsultaciją, tai aš matau, kad nesupratau, ko čia dabar tas, taigi va, ortopedas gydo šito, kardiologas šito, ką čia šitas gydo, šneka. Bet tai vat keičiasi, jau dabar jau ir pas mano pačius tėvus jau irgi labai pasikeitęs požiūrius ir ačiū Dievui tikriausiai, ne? Nes tai nebe, tu nebededamas tau štampas ant kaktos, kad tu ligonis ar tu kažkoks tai kitas, bet vis dar šiaip, manau, mūsų sveikatos apsaugos sistema, ar ne, vis dar tą šiek tiek stigmatizuoja su visokiausiais irgi tam tikrais patekimais ir prieimais prie šitų dalykų. Ir aš manau, kad čia dar turėtų būti šiaip daug daugiau padaryta, kadangi man šita tema labai svarbi, ar ne, ar kas liečia ir mokyklose tą galimą įteikimą psichologinę pagalbą, ar kitose vietose, va, tas mano labai daug sportuoja, ar ne, tai yra ir sporto psichologija, dar atskiras sritis. Tai to didelio prieinamumo nerandu ir nematau. Ir vat pati, kai kiek irgi tikrai kadangi mano sūnui teko išgyventi tėvų skyrybas nuo mažo amžiaus, tai labai ir lankiausi ir domėjausi pas vienur ir kitur, trečiur, sunku gauti kvalifikuotą pagalbą, pas kvalifikuotą specialistą patekti klaikiai sunku. Ir nežinau, aišku, čia galbūt tokiam žina problema ir niekada idealaus pasaulio nebus ir aš tai pažiūrėkim, kas čia ką tik vyko Klaipėdos ligoniai 900 eilė žmonių pas kardiologą patekti, kas skamba kaip praeito amžiaus kokia nors realija. Tikriausiai taip idealiai negali būti, bet matau dar šitam srity bėdų nemažai. Taip, ir vėl tada jau dabar sugrįšim, nes aš ir sakau, gamtos pažinimai, pavyzdžiui, dabar trečiokai, ketvirtokai sprendžia tokias nesąmonės, gamtos pažinimas tokia keista pamoka, kur yra visiškas absurdas, ta prasme, švietimui. Ir aš labiau norėčiau, kad būtų pamoka pažink save, žinai, nes gyvenam visą laik su savim ir nieks nemokina, kas yra mumise, kokie, nu gerai, ten etika, gal tikyba kažkiek prieina pro to, bet kad būtų pažink save, pažink savo emocijas, pažink savo jausmus, smegenis, kūną, nu, ta prasme, daiktą, su kuriuo tu auksi ir numirsi galiausiai ir paliksi jį. Tai, bet kol neturim tokios pamokos ir aš apie ją svajoju, mes turim kortelės. Turim žaidimą. Taip, pažink save. Pažink mane. Ai, pažink mane, vadinasi. Taip. Tai čia iš tiesų žaidimas yra skirtas šeimoms, tėvams ir vaikams bendrauti. Tėvams ir vaikams, teisingai pasakiau. Tarpusavio bendravimui stiprinti. Tai tiesiog paprastas žaidimas, kaip sakoma, kartais pokalbis prasideda nuo gero klausimo, ar ne? Ir tai yra tokios mažos kortelės, nu, gal ne tokios ir mažos, bet kortelės, kuriuose galima rasti pačių įvairiausių klausimų įvairiausiomis temomis. Pabandykim. Galima man vieną klausimą. Ar ne, aš norėčiau atsakyti.
Lengvesnė tik tai. Puiku, štai, turiu tokį. Jei atsikeltum ryte, įgyjęs naują savybę ar įprotį, kas tai būtų? Skaityti kitų žmonių mintis. Ne, aš galvoju labiau paprastai, ta prasme, išgerti tikrai vandens, pavalgyti ir pasportuoti, ta prasme, kiekvieną rytą. Jo, bet iš tiesų dabar pasakyti ir aš pagalvau, ką aš norėčiau. Ne, nu, arba ką aš noriu daryti, bet nedarau, arba kas atrodo tikrai įmanoma, bet ne, nu, žinai, jo, čia. Ir čia gali tikrai tada užsives su vaiku kalbėti, ne, aha, tai mano sunus, pavyzdžiui, manęs laik skatina sportuoti, nes aš tiesiog nebespėjau ir jau nei fiziškai, nei emociškai to nebenoriu, jis mane nusitempė ant kilimėlio pratimus rodo iš treniruočio ir aš jau ten jau tada jau darau, bet iš tikrųjų svarbiausia, turbūt, tai kaip sako, tokiuose va žaidimuose, žiauri fainas dalykas, tikrai norėsiu va irgi su sunum išbandyti, irgi kažkaip nuo mažens šitą turėjau supratimą, kad turi būti tie tokie būrentis ar ne kartu dalykai. Paprasti stalo žaidimai, monopoliai visokiausi ir taip toliau. Va tas tikriausiai ir fainiausiai, kad jie suburia, iš to užsiveda kita tema, o čia dar kai yra dalykai, kurie taip tau vat, įjungia tokį pamastyk. Va kitaip paklausiu, nes aš su Rimantė Kulinskytė bendravau ir jinai karts nuo karto sugeba užduoti klausimą, kurio niekas neužduoda. Kokį nors, bet labai neįprasta. Ir vat man tai yra vienas iš jos išskirtinumo bruožų. Ir tada tu labai susimastai. Tai iš tiesų mes galbūt nežinom klausimų, kurie gali atverti vaikus, žinai. Gal, tai aš gal norėčiau paklausti, bet man kaip čia taip suformuoti? Paskaitykim dar. O kitas yra dalykas, kuris man atrodo labai, jo, labai smagus. Aš tai žinot, kokį padaryčiau su savo sunom paauglystėse. Ar jau esi rūkęs pirmą cigaretą? Čia jau ketvirta kortelė. Aš atsakysiu, kada pirmą kartą išgėrėjau? 16 aš atvira. Žinai, o dabar tu. Dabar, kada tavo pirmą šiai? Bet čia iš tiesų yra kvietimas dalintis. Ir aš galvoju, ką mes kartais suaugę netinkamai darom, kai bendraujam su vaikais ar paaugliais. Mes norim, kad jie mums pasakotų, bet patys tai nepasakojam. Ne, ir būna, kad tikrai, aišku, jeigu nėra tos tradicijos, kartais vaikai nustembo, kodėl čia apie tą savo darbą pasakoja, ar ne? Jo, kaip įvedė, arba tokį, kodėl čia tėtis mama bučiuoja virtuviai. Aš irgi sakau, jeigu, kai aš pabučiuoju savo žmoną virtuviai ir mano vaikai prieina ir sako, ką čia darai, aš suprantu, kad per retai bučiuoju. Žinai, nes va tiems, kas neįprasta, ir tada man būna toks, o, ir kai jie sako, kodėl čia taip, jo, ir tada aš suprantu, kad nešneku, ir čia, kad reiktų šnekėti, nes jiems tai kažkas keistų. Užduokim, atsiprašau. Baidai. Gerai, kas tau padeda pasijausti mylimą? Čia jeigu sunus paklaustų, tai be abejo pasakyčiau, kad apkabinimas, pagarbus bendravimas, vat neatsikalbinėjimas, susitvarkimas tavo kambario, vat, kad paprasti maži dalykai, jie parodo daug, kad čia nereikia kasdieną kažkokių kalnų būtinai pastatyti ir panašiai, tai, bet šito, taip pasidžiaugdama, aš širdžiai galiu pasakyti, man atrodo pavyko man šitą savo sunuje iššugdyti, gal paauglystė jis pamirš, bet šiandien irgi mokyklai vyksta mūgės, jie ten daro per tokią jau žydų šventę ir praeitais metais buvo ir dabar ir vat kažkaip važiuojam šiandien mokyklą ir kalbam, sakau, kažką pirksim, nepasiruošę pats, ten reik savo būtinai jau rankų darbo daiktus pardavinėti, ar maistą, ar papuošalus, ar kas bebūtų. Sakau, šiemet pirksi kažką, ten ar įdėjau daugiau pinigų, nežinau, pažiūrėsiu, nebent rasiu ką nors tau. Nes atsiminu praeitais metais, vaikas išleido visus turėtus tuo metu 5 ar 6 eurus, neatsimenu, skirtų jau tai mugiai ir nupirko man klasiokės suvertą apyrankį iš karoliukų. Jam tai buvo, jis ir pats mačiau, kaip nuostabiai gerai jautėsi iš tą dalyką darydamas, bet nu vat ir gau, kaip gražiai tengi, visko galėjo prisipirti ir bulkučių, ir sausainių, ir to yra nuojas, vaikas visus pinigus paskyrė. Jau tai apyrankiai mamai, nes matau, kad mama mėgsta, mama čia puošės ir visa kita. Tai va tokie maži dalykai. Man parnešė medinį žvirblį dabar. Švilpuką. Ir čia yra, čia kai klausėt, kada padėkos vaikai, jie dėkoja. Jie nuolat dėkoja. Tikrai visokiais būdais. Duokit vieną, ištrauksiu klausimą žiūrovams. O, nu. Ir atsakė, originaliausiai galės laimėti ką? Sugalvosim ką, ne? Galės kažką laimėti mūsų redaktorytė, sakykit. Galėsit laimėti. Taigi, klausimas jums, rašot komentaruose atsakymą. Toks labai finansinis. Be jausmų, ar taupai pinigus, kiek turi. Va, duodu. PIN kodą. Va, va. Kada paskutinį kartą jauteisi vienišas? Pasidalinkit ir visi, kurie dabar jaučiasi vienišiems, visiems parašysiu komentarę po bučkį ir žinokit, kad tikrai jums jį ir skiriu. O šiaip tai matau, kad jau mums jau rodo, kad jau viskas kažkas turi išvažiuoti. Tema tikrai plati.
iš karto noriu jūs susičiūrinti ir užsakyti, kaip bus vidurinioji paauglystės, kada čia maždaug nuo 13, kada čia prasidės. Nuo 13. Nuo 13, nes realiai dabar apie tą pakalbėjau, nes man labai įdomu ir kai išeinėjau iš paauglystės, kas tada, bet sakau, palikim temą, nes temų nedaug turim, o norim daug prifilmuota, ne? Tai ačiū dar kartą visiems, kas buvo, ačiū Vileda, ačiū Vaida, ačiū ir susitikime kitais kartais. O kas nori pažinti save, paauglius, nepamirškite pasižiūrėti, kur galima rasti žaidimą. Pokalbių gidas internete, pokalbių gidas. .lt. Iki. Veleda. Natūrali apsauga nuo pradžios. Laiko patikrinta, patikima, iš ekologiškų medžiagų pagaminta vaikiška linija su medetkomis.